Easy. Turės SSD ir ką manai apie jį? Come on, SSD yra vienas geriausių technikos komponentų. Aš savo panai kalėdom realiai SSD beveik padovanojau. Nu, ne kalėdom, ten buvo lapkričio mėnesį. Aš vis dar video turėčiau išleisti ten apie tą istoriją. Nes, tipo, šauktuosi SSD čiat yra žiauriai geri dabar už kainą SSD. Ir patikėkit, aš savo panai pirmas dalykas, tipo, pamačiau tas kainas. Mano pana neturėjo SSD savo kompe, laptope. Aš iškart jau greidai, iškart hookupinau, nes, tipo, fucking SSD yra insane. Nes jos kombas taip strigo, pas jie nėra senas blogas kompas, bet tiesiog su hardu buvo, mes atsimenu filmą norim pasijungti ir visas kompas užė dreba, kol tiesiog filmą užkrauna. Tai aš iškart nupirkau SSD, tai dabar nežinau, kitas gyvenimas, realiai, kitas kompas, tiesiog ant tiek skirtumas yra. Ypač ant laptopų kokių, kur gali ir mažesnį SSD paimti, nes nemanau, kad tu ant laptopo labai kažką renki tenai darai, tipo, tu labiau laptopo naudoji. Tokiam paprastesniam darbui, ten pasėdėt, kažką padaryt. Būtent kam labai geri SSD yra. O, jis galėjo užblokuoti. Bet galvau, nerasiu karočią. Nesimatė kažkaip. Tai va, SSD game'us greičiau krauna. Nesupratinat, man pana nelošė net game'u. SSD yra bendram naudojame greičiau. Tau visi failai, kompas greičiau juda. Tau bendras naudojamas, tau naršyklį greičiau vos neveiks, tau ten dalykai užsikra. Svarbiausia, jūs skaut, kokius filmus ar failus, kažką. Tau kompas greičiau įsijungs, greičiau užmigs, greičiau atsibus. Tai va, tokiam paprastam naudojame insane yra SSD ir... Jūs rimtai galite ten kiek nustebinti savo, atrodo, pažįstamus giminės, kurie... Nėra techniški žmonės, jiem nereik proso geresnio, jiem nereik ramų, jiem nereik, bet SSD, tiesiog, vat, SSD, jeigu nežinot, yra greitas standusis diskas, tiesiog failam rinkti. Ir, vat, jeigu būtent Windows'us dar įrašo ten jo, tai, cool, pavyzdžiui, kas dar cool su mano panos kompu buvo, kad jinai turėjo legalius Windows'us ir aš, kai jai perrašiau visą SSD, išėmėjau hardą seną, aš galvojau, kad jai reikės Windows'us iš naujo įrašyti, bet ne, pasirodo, Windows'ai įsisaugo ant tavo motininės, tai... Aš jį kaip pakeičiau visą diską, išėmėm sus failus, vis tiek įrašius Windows'us jie buvo legalus pas ją. Tai va, tai Windows'ai net įsisaugo, nors ir net pakeitė pilnai. Tai va, tai jinai dabar insane kompą turi naudoja, blėt, anksčiau tai ten lavoninas buvo, jei užlužinėdavau kompas, tipo ant tiek problema būdavo su hardu, senu dar hardu, prastu hardu. Anyways. Man trūksta fucking 6 subų, gal tūksai, ko tau trūksta subų, dude? Tu niekad ne... Taip... Ne, kaip čia pasakyt. Ne YouTube'in, kad tau trūksta subų ar ko. Aš jau minėjau, kad aš praeitais metais laimėjau metų gamerį su gal 8 štukais subų. Tipo, metų gamerį laimėjau. Nors konkursas iš jis buvo nuo 10 štukų kategorijoje. Tai prieš 5 štukų subų žmonės, prieš 5 štukų. Mes tada laimėjom prieš metus. Buvo easy. Tai va, šiemet jaučiu nedalyvausiu ar ką, bet vat žmogus priminė apie tą metų gamerį. Smagus prisiminimas.